Pertraukas rekomenduojama daryti kas 20 minučių, 15-20 minučių. Pirmiausia, reikėtų pradėti nuo kraujotokos, galvos ir kaklo suaktyvinimo. Tai būtų labai elementarūs, lengvi pratimėliai. Moteris, merginos dažniausiai tai tuos pratimus žino iš aerobikos treniruočių. Tai būtų paprasčiausias galvos pasukimas į šonus. Galima galvą truputėlį tokiais sukamaisiais judesiais iš vieno šono į kitą ir kiekvieną pratimą pakartoti kokius 2-3 kartus. Galvos ir kaklo kraujotokos pagerinimas atitinkamai veikia ir į akių tinklainės kraujotaką ir dėl to ilsisi akytės. Tos 5 minučių užtenka, kad akytės pailsėtų ir kraujotaka būtų suaktyvinta.